Sekmadienio vakaras ir va koksai saulėlydis. Visa diena buvo pilka, mėlyna, dangus buvo apsiniaukęs, apsitraukęs ir va dabar kokios 4 valandos yra ir va šitokios spalvos pasirodė. Kaip gražu, labai gražu, tokia rožinė lašišos spalva su mėlynu atspalviu. Labai gražu. -3. Šiandien visą dieną buvo nedidelis minusas ir naktį vėl šals. Kitą savaitę mums žada sniego. Pažiūrėsim. O, kokios spalvos gražios. Labai gražus sluoksniai. Kaip tortas, kaip mišrainė. Ne? Dabar kaip tik žadu įkelti video su burokėlių mišrainė ir žiūrėsim. Toks dangus gražus. Labai gražu. Oi, spalvos ryškėja. Kaip gražu. Bet šalta. Šalta laukia, žinokit. Reikia džiaugtis spalvom, kol dar galim matyti. Nes bus tokios pilkos dienos, o paukščiai skrenda link miesto. Kai nematysim jokių spalvų, bus pilka ir niūru. Labai gražu. Toks gražus dangus. Ojajaj. O ten toli matosi labai didelis, va, ateina tenai debesų šydas nuo jūros. Tai gal sniego debesis kokie. Labai gražu. Spėjau pamatyti. Labai gražu. Eina savo. Kokios spalvos. O, Jėzus Marija. Jūs pažiūrėkite. O Dieve, kaip gražu. Tai grožis, ane? Oho. Oi, kaip ten gražu. Ten, kur saulė leidžiasi, pas mane taip stipriai šalo viskas. Tai. Nu, gražumėlis. Kokios gražios spalvos, ryškios. Nu, matyt, labai stipriai šals. Vyras sakė, kad iki -6 bus šiąnakt.
-6, įsivaizduojat? Nu. O toksai grožis. Jau pirštai šąla, žinokit. Oi, kaip gražu. Kaip gražu. Kas mokate tapyti, padarykit paveikslą man. Tokį. Spalvos, kokios spalvos. Dega, atrodo, dangus dega. Neįtikėtina. Na, praėjo kelios minutės ir visas vaizdelis gražus dingo. Nebeliko tų spalvų. Ten pačiam gale, vat matosi dar. Čia kažkur tai matosi. Bet jau viskas. Užsitraukė grožis. Ir juodi debesis nuo jūros pareina tenai toli. Tai va, šiandien buvo gražus saulėlydis. Labai gražu buvo.